Jūros šventė. Paskutinį Liepos savaitgalį į Klaipėdą kvies Julijos Janu stiliumi pasaulinė Modenos gatvės teatro premjera, jūrinėmis tradicijomis ir Baltic Sail regata bei skambia muzika. Linksmai nusiteikę populiariausio vasaros festivalio rengėjai ir partneriai šiandien, juokaudami, kad nebestebina, jog stebina, pristatė svarbiausius jūros šventės akcentus. Kaip ir kasmet, šventė į miestą atves jūros šventės eiseną. Aš noriu palinkėti, kad eisenos dalyviai, kurie dabar vos telpa dviejose gatvėse, netilptų trijose ateityje. Ir kalbant skaičiais, tai man labai džiugu, kad šiandieną mes jau viršėjom 7000 dalyvių, kurie eina eisenai. Aišku, nelengva buvo pradžioje organizuoti ir sukviesti uosto kompanijas, uosto darbuotojus, bet aš šiandieną labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi, kad jie įsijungia ir įsijungia kiekvienais metais vis labiau išradingai. Man labai smagu būtų, kad eisena įgytų labiau teatrališką vaizdą, o ne tik tai toks praėjimas skambant gerai muzikai. Ir aš manau, kad ateityje mums reikia visiems palinkėti, kad internetu mus stebėtų ne 500 tūkstančių, kaip buvo praeitais metais, o galbūt 5 milijardai pasaulio gyventojų. Kad mes būtumėm skambus ir žinomi ne tik kaip Rio de Janeiras, bet ir kaip Klaipėda su savo jūriniu festivaliu. Šventės stilių sukūrė ir į Klaipėdą nuo Vilniaus bokštų pažvelgė dizainerė Julija Janus. Pasak jos, jūros šventė yra ne tik Klaipėdos, bet visos Lietuvos fiesta. Bendrai man Klaipėda yra kažkoks tai, jinai turi nuolatinę vietą mano širdyje. Gal dėl to, kad savo dizainą sieju su Baltija, su Baltijos jūra ir jos gamta, na, jos reiškiniais, su vandeniu labai stipriai. Tai va, tai aš linkiu Klaipėdai platesnių kelių ir daugiau norinčių įvažiuoti. Ir tos gyvybės, nuoširdžiai noriu jai ir kartu neprarasti savo to veido, to nuostabaus savito veido, kurį jinai vienintelė turi. Kas atsispindi va, šiuose ir jūsų marškinėliuose ir už nugaros yra plakatas visame tame įvaizdinėme? Koks yra įvaizdinis kontekstas? Mano marškinėliuose tai čia buvo kitas idėja tokia, kad aš praeitą vasarą sugalvojau sukurti Klaipėdos marškinėlius ir klausiau internete. Feisbuke klausiau, turiu labai daug sekėjų ir galiu, yra ko pasiklausti, su kokiu žmogaus tipu, tai yra vyras ar moteris, kas jaunas ar vyresnis, asocijuojasi Klaipėda. Ir iš daugybės atsakymų, kuriuos gavau, nes žmonės labai stipriai įsitraukė, matyti įsitraukė visi klaipėdiečiai, kurie gyvena visoje Lietuvoje. Tai gavosi, kad didžioji dauguma pasakė, kad tai yra jauna moteris, išsiblaškiusi, išsitraukiusiais plaukais kažkur prie jūros. Tai taip ir gavosi jauna moteris, išsidraikiusiais plaukais, tačiau aš ją įplaukus įsodinau jūrų uosto kranus ir žuvis. Fone, aišku, yra debesuotas dangus ir nerami jūra. Ir taip gavosi Klaipėda. Ir čia panašiai tik vyras. O čia tai yra vyras, jo, tai yra tarsi kita dalis, replika jo. Ir jisai yra nebe jūros, o miesto fone, to urbanistinio, nu, aišku, matosi uostas. Ir jo tarsi visos mintys yra kartu su ta Klaipėda, kokia jinai yra. Modenos gatvės teatras į Klaipėdą atveža spektaklį legendą apie Moby Diką, kurio pasaulinė premjera ir vyks čia, uostamestyje. Tai iš tiesų labai džiaugiamės, kad Klaipėdo šventės taip drąsiai šiemet ryžosi koprodukciniam projektui. Patikėjom pernai sutikta trupe, jos vizija ir noru pastatyti spektaklį apie Moby Diką. Spektaklis iš tiesų mums labai artimas jūros šventės tematikai, nes tai yra vis tik istorija apie jūrą, Melvilio romanas, apie kurį visi puikiai žinome. Tačiau spektaklio trupė šiek tiek koregavo turinį ir jį adaptavo šiuolaikiniams tendencijoms, šiuolaikiniai situacijai pasaulyje ir kalba ne tik tai apie kapitono ir banginio susidūrimą ir paieškas, bet kalba apie įvairias baimės, kurias išgyvena kiekvienas iš mūsų, kalbant apie migraciją, apie pabėgėlius, apie besikeičiančią santvarką ir įvairiausius karus ir grėsmes, apie susvetimėjimą tarp mūsų žmonių ir manau, kad kiekvienas atras spektaklyje kažką savo,
išmes galbūt savo baimę į spektaklio židinį. O iš tiesų labai džiaugiamės, kad spektaklis yra ne tik tai atvežamas, bet jis bus kuriamas ir Klaipėdoje, nes spektaklio turinys ir yra ir bendradarbiavimas. Tai bendradarbiavimas vyks savaitę prieš Klaipėdoje atvykus režisieriui Stefano T. iš teatro trupės Teatro Deiventi, su kuria ir bendradarbiaujame šito spektaklį statydami. Ir visą savaitę jis darbuosis su klaipėdiečiais, seniorais ir vaikais, kurie taps irgi šito spektaklio dalimi. Ir Liepos 26-28 dienomis klaipėdiečiai piliavietė matys ne tik tai 20 profesionalių Italijos aktorių, bet ir klaipėdiečių bendruomenės pastangas ir pajėgas. Tai labai džiaugiamės, kad tai yra kūrinys, kuris gims čia ir dabar. Aš žinau, kad spektaklis bus ir labai vizualus, vien tas objektas, kuris atsiras piliavietės aikštėje. Aikštėje, ar nebus? Taip, spektaklio visą pagrindą turbūt sukuria ne tiek patys aktoriai, bet įspūdinga scenografija. Tai yra tam tikras vežimas, kurį aktoriai atveža į aikštę ir vežimas viso spektaklio metu transformuojasi. Iš pradžių į laivą, paskui į banginį ir tokiu būdu spektaklio metu visas vaizdas kinta ir jis tikrai įspūdingai papildo muziką, akrobatų triukai ir bendruomenės įsitraukimas, žodžiu, iš tiesų emocija spaudžia, jaudina ir tikrai įtikina. Kiek žmonių galės pažiūrėti tą spektaklį? Mes planuotumėm, kadangi bus statomi specialūs amfiteatrai, kad spektaklį matytų kuo daugiau žiūrovų, norėtumėm, kad vienu metu matytų bent jau 3000 žiūrovų, tai 3 vakarus, beveik 10 tūkstančių žmonių. Šių metų šventės tema – tas jausmas kai. Pabaikite sakinį ir jūs interpretuokite savaip, kaip tik šauna į galvą. Tai tegu lieka intriga, nes uosto direkcija turi jau savo šūkį ir jį pamatysite eisenoje. Kai nakties per mažai. Kai tu jauties laimingas su nurautų stogu ir būdamas skenduoliu Klaipėdos jūros šventės šurmulyje.